Turėjau pokalbį darbo su labai fainu vaikinu. Paklausiau, apie ką mokina dabar universitetai. Ta mokina, kas man buvo neįdomu jau prieš 25 metus. Man jau nebuvo įdomu, aš jau buvau daugiau suvokęs. Ir ten, kaip rašyti CV. Nereikia draugai rašyti CV. Nereikia mokintis rašyti CV, draugai. Aš nekalbu apie tai, kad niekas neskaito ir nežiūri to CV, bet esmė tame, kad parašykit tiesą. Nėra jokių teisingų rašymo CV būdų. Nustokit meluoti. Parašykit tiesą. Pliusus savo, minusus, bijot, kad nepriims. Nu tada meluokit. Bet geroje nebus. Ir todėl va tokie visi dalykai, ten komunikacija dar, kada mokina žmogus, kuris niekada nekomunikavo, išskyrus tylėti, aš dėstytojas, klausyt mane, ką jis gali išmokinti? Ką jis gali išmokinti? Kaip gali išmokinti verslumo tas, kada nėra sukūręs ne vieno verslo? Ką jis supranta apie tai? Verslo valdymo procesai. Dar kažkas. Tai yra, kol tu jį mokini dabar, o jis dar 4 metus mokinsis universitete, tos žinios jau pasens, jos nebus reikalingos. Ir jis išėjęs iš universiteto, nieko neveikia, ką jis mokinasi. Niekas nefunkcionuoja. Žinau, kad jis jau tai pasakys, aš pažįstu ne vieną. Principus nepakeis, ekonomikos ten yra, viskas atkartojama. Na, taip. Taip, globaliai mastu, bet 5 metus mokinasi žmogus ne to. Jis mokinasi nereikalingam dalykų. Jis nemokinasi būti žinerio žingidus, siekti, daryti, lysti, tvarkyti klaidas. Nemokinasi tų santykių, ne komunikacijos. Kaip pateik save. O dabar girdėjau, sakau, kas yra komunikacija. Kaip tu save parodai. O kaip aš turiu save parodyti? Šipsuotis, pasikvėpinti, užsidėti kostiumą ir būti va tokiu, tai čia aš parodau save, o koks aš esu iš tikrųjų? Kiek jūs kartų nusivylėt, draugai, nu aš jau užsivedžiu, kiek jūs kartų nusivylėt, kad žmonės yra ne tokie, kokie jie atrodė anksčiau? Būtent pasakykite ačiū visiems tiems, kurie vat mokino to. Apsimest. Nu ir vat tokia mes gyvenam. Nu, ne mes. Čia. Bet dauguma, todėl draugai, lyskit iš ten, lyskit į tą šviesą. Lyskite į sąmoningumą, lyskite į ten, kur yra viskas skaidru ir atvira. Ir ten būkit, ir būsit laimingi, pasieksit daug, ir viskas bus pas jūs gerai.